patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Vaidas Saldžiūnas, atėjęs čia visas su tokiu povizo tokio viso žinio, tokio, kur viską išma. Aš viską paaiškins. Labadiena, gerbiamas Vaidai. Labadiena, gerbiamas. Sveiki visi, ačiū už žymimą ir prenumeratą. Vaidas tradiciškai turi didelį lapą popieriaus, iš kurio mums... Šį kartą tris turiu, nes reikėjo atsispausdinti citatas. Tai galvau, ką aš dabar surašinėsiu viską, jeigu galima atprintinti. Yeah. Nes tų citatų per savaitę prisikaupė daug visokių dalykų. Mm-hmm. Matyt, nuo pradžio reikėtų eiti. Iš tikrųjų, kas ir subiesino, ir kas, nežinau, kas čia gali nudžiuginti. Bet šita visa diskusija gynybos temų, jinai tokia karšta bulvė patapo, kad atrodo, visi apie tai dabar tik tai kalba. Visi geriausiai išmano, kaip ką daryti. Aš kadangi tikrai neišmanau, kaip ką daryti, bet reaguodamas į tai, kas pasakyta, tai man iš tikrųjų kelis kartus antakiai stojasi ir galvoju, kas čia dabar vyksta. Tai, ir iš labiausiai netikėtų žmonių. Tai aišku, galima pradėti nuo premjerės Ingridos Šimonytės, tai ką jinai pasakė, aišku, tai, kas buvo interpretuota, tai du skirtingi dalykai. Aha. Dėl to užpuolimo atveju Lenkijos įstatymai nenumato pareigos. Iš pradžio, aišku, antraštė TV3 buvo, kad Lenkai mūsų negins, mes dėja, mes tai Delfi įsidėjom panašią arba tokią pačią antraštę, paskui jinai buvo pakeista, bet, nu, kaip sakome, damage done. Žalą padaryta, nes nu, tai buvo, aš nežinau, kodėl tokia interpretacija, dėl kokių priežasčių, ar tik tai dėl skaitomumo padaryta. Prastai taip žiniasklai būna, kad nu, jeigu tu pasakai A, tai tu reiški B, nu nebūtinai tu reiški B, bet kuriuo atveju tai, kas buvo pasakyta, tai atrodo kaip absurdas. Jisai politiniu lygiu, aišku, buvo paneigtas ir pačios premjerės, ir prezidento, ir Lenkijos prezidento ar premjero. Abiejų gal netgi. Ir tam buvo kalba iš esmės apie teisinius apribojimus, kurie neva galiotų Lenkams įsitraukti į Lietuvos gynybą, netgi užpuolimo atveju. Yeah. Kas nu, tai buvo paklausta, Jakilaitis kaip paklausė premjerės, ar tai reiškia, kad ta, įstatymai nenumato. Nu, tai kam tai atsakyti, nu, čia galima kalbėti klausimą, kam tai atsakinėti, tai nu, tu tiesiai visai biurokratiškai, nu, įstatymai tokios pareigos nenumato. Nu, bet tai, bet ką jūs turite omeny, premjerė, dabar mes, nu, bet mes čia ne apie įstatymų numatymą kalbame, mes čia kalbame apie tai, ką irgi jinai beje paminėjo, kad visų pirma, penktos straipsnio aktyvavimas NATO kontekste yra politinis sprendimas, tai yra politininkai priima sprendimą. Tie įstatymai, kurie minimi, ten, kur buvo surado lengvai šitą įstatymą, 98 metų įstatymas, kuris pernai pakeistas kovo mėnesį, berods šiek tiek. Ten, aišku, yra tų apribojimų dėl Lenkijos karių naudojimo užsienyje, bet vėlgi, nu, ar tai galiotų karo atveju, galima sakyti, kad, okei, okay, premjerė, arba paskui perėsim prie Gabrieliaus Landsbergio, jie žino geriau, nes jie ten, tarkime, tose diskusijose dalyvauja tiesiogiai, ir jiem kilo tų klausimų, ir jie nusprendė išeiti viešumą, bet nu, pačiu blogiausiu būdu, pačiu, gal ne pačiu geriausiu metu, bet vat, kad įstatymai pareigos nenumato sakyti, paskui, kai tai išsirutulioja tą interpretaciją dėl to, kad Lenkai mūsų negins, kai Lietuvoje ir taip yra įkaitusi atmosfera dėl vokiečių, dėl amerikiečių, dėl ko tik tai nori, šitam bendram fone, bendram kontekste, tai labai neatsakingai skamba iš visų pusių, iš visų pusių, sakau, džiaugiuosi, nepatiko. Ir mes kada galime jau teisintis, aiškinti paskui, bet viskas yra pavėluota. Galima sakyti, kad žiūrėkit, Lenkai ėjo ir į Iraką paskui amerikiečius, jie buvo NATO nariai, jiem neprivalėjo tenais niekur eiti, bet jie nusprendė, tai buvo politinis sprendimas, labai greitai priimtas ir Afganistaną ir visas kitas misijas. Kad
Kitas dalykas, kai mes įsivaizduojame Lenkų paramą, tai mes tada žiūrime taip 2D paveikslą ant žemėlapio, matome Suvalkų koridorių ir kažkas tai vos ne langelius. Nu, nevyksta taip karas, kad karas vyktų 2D žemėlapėse, tuose popieriniuose langeliuose, jisai vyksta ne tik tai, kad geografinė prasme daugelį erdvių, bet dar ir dimensijose kitose. Kai kalbame, ar Lenkai neteis mums į pagalbą, nes jų nebus fiziškai ant sienos, o tiesiog vat, pereiti į koją, jų nėra, tai Nu, tai nėra tiesa, ne tik tai nekalbant apie planus, kur aš negalėčiau pasakyti apie gynybos planus, nes aš nieko apie tuos slaptus įslaptintus gynybos planus, tiek NATO regionius, tiek nacionalinius, tiek kas susikerta, aš negaliu pasakyti, kadangi nu, tai yra įslaptinta informacija ir man jinai neprieinama ir aš neprivalau apie tai išnekėti. Žmonės, kurie pasako, a, žiūrėkit, yra planuose galbūt tenais neaišku, bet aš negaliu nieko komentuoti dabar, nes čia įslaptinta. Tai kokio velnio tada tu apie tai kalbi? Kam ta reikalinga diskusija? Ir čia mes perinam prie, vat, būtent, kam reikalinga ta diskusija, nes išstoja Gabrielius Landsbergis ir kryptingai nusekliai kalba jau kurį laiką, kad situacija geopolitiniam kontekste mūsų regione, jinai blogėjanti, atliepiant tai, kas dedasi Ukrainoje, kas anapus Atlanto ir rutuliojasi, kas Europoje vyksta, kai nesurandama šaumenų, nesugeba priimti kažkokių tai politinių sprendimų, ar tai būtų sankcijos, ar tai būtų vėlgi taip pat šaudmenis. Ar tai būtų kažkokia tai Europos lyderystė arba Europos didžiųjų šalių lyderystė, įsipareigojimai kažkokie tai konkretesni arba tai, kas būtų matoma labiau. Ir jisai, aš pirmą pasakysiu, kas stebina arba kas nesutinku, paskui tą galima prieiti prie to, su ko galima būtų sutikti. Vėlgi, čia yra kryptingas jo šnekėjimas, nes jisai išstoja pirmiausiai berods prie LRT, kur po to, kai kariuomenė sako, kad žiūrėkit, šiandien karo nebus. Nu, buvo tas įrašas kariuomenės, šiandien karo nebus. Ir jisai sako, okei, o kas rytoj, kas poryt? Nu, tai šiek tiek skamba, nu, taip atvarai sakyčiau, populistiškai. Bet kartu ir teisėtas ar netgi logiškas klausimas, nes nu, jisai tiesiog normaliai skamba, taip, šiandien karo nebus. Jeigu taip jau tiesmukai žiūrėsime, nehiperbolizuojant, bet visiškai tiesmukai, o kas ir toj poryt, tai tarkime po kelerių, po 10 metų, jis sako, aš noriu, kad kariuomenė turėtų viziją, matymą ir noriu, kad tai komunikuotų. Taip pat sako, kad yra nepalankių scenarijų, klausimas kyla, kuris tuos tada scenarijus iškapstė, kuris juos mąstė, nes šiaip kariuomenės reikalas yra natūralu visus scenarijus svarstyti, ir čia nėra tuščias pasakymas, nes tam yra wargamingas, kad tu atžaidinėjai scenarijus, ar tai būtų ten tas į build nutekėjęs scenarijus vokiečių, ar tai būtų lietuviškas kažkoks ar lenkiškas scenarijus, kurie nuteka ir pasimato tame scenarijoje, kad vyksta kažkoks tai pralaimėjimas. Aišku, kai tai patenka į žiniasklaidą, kai tai tampa viešo disputo šių diskusijų gabalų, kuris tampamas į kairį į dešinę, natūralu tada kyla daug, nu, ne tik klausimų, bet daug ir šitų vištų lakstymo be galvų, kur visi panikuoja, rėkoja, kas čia bus, kas čia bus. Tai toje atmosferoje, kai kariuomenei reikia sakyti, draminti valstybę vėlgi tą, kai jinai darė nuo 22 metų, kai karas Ukrainoje, tas atviras prasidėjo jo to karo etapas, jinai vėl šitai kalba. Bet kalbant apie tos nepalankius scenarijus, vėlgi žiūrim, ką Gabrielius Landsbergis kalba, kad jeigu NATO būtų užpultas, Rusija išmėgintų 5 straipsnio stiprumą, kad yra tie scenarijai, kurie dabar padėti ant stalo, jie yra, suprask, konvenciniai ir labai patogus. Tai yra, kai mes turime laiko pasiruošti, nes NATO pranašumas žvalgybos srityje visų indikatorių įsižiebenčių srityje yra milžiniškas prieš Rusiją ir mes matome, kaip Rusija sutelkia pajėgas ir mes galime reaguoti, aktyvuoti pirmą ketvirtąjį straipsnį, tada jau penktąjį, jeigu reikia. Ir čia jau būna iki kažkokios tai invazijos sutelktos pajėgos, būtent todėl tie anksčiau svarstyti 2 savaičių scenarijai atrodo mažai tikėtini, mažai logiški, kartais netgi absurdiški, kad jūs 2 savaitės turėsite gintis vieni, tarsi iš niekur išlengtų. Man tas klausimas tada ir kilo, iš kur šitos 2 savaitės, kodėl Benas Hodžisas jas traukia, bet štai Gabrielius šiek tiek elaboreitina, kad kas yra tie nepalanko scenarijai, jeigu įvyksta užpuolimas bei įspėjimo, netelkiant didelės kariuomenės, toks bravūriškas bandymas kažkaip testuoti 5 straipsnį, tikintis, kad tie vat, politiniai procesai nesuveiks, nes visi bus tiesiog užklupti netikėtai, pasimetę ir nežinos, ką daryti, ir jau bus per vėlų. Nu, okei, tada
šiek tiek įkvepiam, iškvepiam ir pagalvojam, ar tai apskritai yra realu, va, toks va, testavimas. Ką reiškia toksai testavimas, nesutelkiant pajėgų, ką tu gali apskritai padaryti, koks tavo valstybės, net ir Rusijos, Rusijos režimo tikslas testuoti penktąjį straipsnį, neturint po ranka jokios jėgos, nu, išskyrus kairėje rankoje branduolinį ginklą, tarkime, Baltarusijoje ir Kaliningrade, bet šiaip tu rengi kažkokį tai reidą per sieną, ar tai būtų diversantai, ar tai būtų, na, pavyzdžiui, 68 metų Mėlynųjų rūmų šturmas. Pietų Korėjai buvo toks atvejis, kai amerikiečiai įsitraukė giliai į Vietnamą, Vietnamo kare, labai dalį karių skaičiai, Pietų Korėja taip pat yra nusiuntusi tenais karių, 10 000, man atrodo, ten dalyvavo. Ir Šiaurės Korėja tuo metu pagalvojo, tuo metu vyksta šiaip, nu, tas neskelbtas antrasis Korėjos karas. Nu, mes čia taip pamirštam, kad jo, vyko tas pirmasis Korėjos karas, bet tuo metu 65, 6, 68, 9 vyko pasienio to demilitarizuotojo zonoje pastovo susišaudimai, reidai, žuvo 10 amerikiečių karių, 100 pietų Korėjos karių. Ir Šiaurės Korėja sugalvojo surengti didžiulį tokį reidą, operaciją prieš tuometinę prezidento, pietų Korėjos prezidento, nu, jis toks pusiau diktatorius, toks autoritarčikas. Rezidencija, Mėlynuosius rūmus vadinamuosius, priartėja prie pat tikslo, prasiveržia, aišku, ten daug yra perspėjimų ir galiausiai visi šitie diversantai yra sumedžiojami, bet žūsta nemažai pietų koriečių karių, vėl žūsta amerikiečiai. Didžiulis skandalas, dėl to karas tarp pietų Korėjos ir Šiaurės Korėjos ir amerikiečių toks vat, kaip 50-53 nekyla. Tai yra to vat, nepaskelto karo etapas, visi tie reidai. Nes vėlgi amerikiečiai yra įsivėlę į Vietnamą ir tuo metu negali nieko kažkokio to didesnių reakcijų padaryti, buvo ten visokių svarstymų, bet grįžtant prie mūsų atveju, įsivaizduokime, kad kažkas tai tokio panašaus. Turniškėse ar Pavilnių regioniam parke, vat kažkas tai tokio bandomas organizuoti iš rusų pusės. Pavilnių regioniam parke, taip. Taip, kur stovi Nausėdos rezidencija ir kur Stepono Batoro gatve atvažiuoja vat, mikriukas su diversantais. Mhm. Tai, na, mes galime visokių tokių, nu, tiesiog pripilsyti ir čia galime tokį, norint nelabai vykusį ale Tomo Clancy'o romaną parašyti iš šitų scenarijų. Bet, nu, kariuomenė, net ir svarstydama įvairiausius scenarijus, nu, vis tiek turi remtis kažkokia tai žvalgybinė informacija, indikatoriais. Tai, ką sako žvalgyba, vat, buvo paklausta šiandien oficialiai, prieš tai buvo klausta ir neoficialiai. Ar matote, kad tokių scenarijų, nu, apskritai, kad kažkokių tai va, tokių testavimų galėtų būti? Ne, nėra tokios informacijos. Kai mum valstybės pareigūnai sako, kad mes neturime tokios informacijos, šiek tiek mum atmetimo reakcija yra, nes mes įpratę, kai Lietuvoje kas nors užsienyje nutinko kokia nelaimė, ir tada tenai lietuviai yra įstrigę užsienyje, ir dažniausiai iš ambasados toks standartinis šabloninis yra pareiškimas, mes jokios informacijos apie nukentėjusius lietuvius neturime. Nes ten gali rinkti tą informaciją, bet gali ją net ir biškį šiek tiek turėti. Bet tiesiog šablonis atsakymas, ne, nieko neturime, nieko nežinome, sudaromas toks įspūdis, kad jūs čia nieko nedirbat, jūs čia nieko nežinot, tai čia ir žvalgybai lygiai tas pats nevagaliotų, kad jeigu jūs informacijos neturėt, reiškia, jūs blogai dirbat, nes jūs nieko nežinot apie tas rengimas. Bet tu negali iš principo žinoti tokių dalykų, iš tokių imdamas, tiesiog kurdamas scenarijus pats, traukdamas juos iš velniai žino kur, prisigalvodamas, sakydamas, žiūrėkit, dabar bus testuojamas NATO 5 straipsnis Lietuvoje. Kur, kaip, kada, iš kur šitą traukėt? Jūs iš niekur, va tiesiog, va imkite ir ruoškitės. Ar mes pasiruošę tam? Nu, matyt, nepasiruošę, kadangi mūsų šita pastaroji istorija rodo, kad mus dažnai užklumpa nepasiruošęs. 14 metais Lietuva nepasiruošęs, aišku, apskritai yra kariavimui, tada viskas didinama ir biudžetas, ir šauktiniai, ir kariuomenės gyjimai, taip toliau. Rengimos po truputį pratybos, viena iš tų pratybų, berods 14 metais ir vyko. Migrantų krizės suvaldymas. Mhm. Ir 21 metai parodo, kad nevelnė, mes nepasiruošę tam, neveikia tie gražiai žodžiai algoritmas ir per kančias, galiausiai per institucijų trintis, šiaip ne taip susitvarkoma. Bet, nu, krizė yra reali, krizė yra didelė, jinai yra ne tik tai pasienį, jinai yra visoje valstybėje. Tai tų tokių vėlgi hibridinių scenarijų mes vėlgi, kaip sakau, galima prisigalvoti. Žvalgyba sako, kad šties yra apskritai yra ta juodoji gulbė.
Bet jie nemato indikatorių, tai komentaras gali būti toks. Pirma, prielaida. Žvalgyba gali klysti. Ne tik tai, kad nežinoti, bet žvalgyba gali klysti, nematyti kažkokio tai paveikslo. Arba nu, būna tas atvejis, kai sprendimų priėmėjai, gaudami žvalgybos vertinimus, jie tiesiog nepriima reikalingų sprendimų. Nu, to pavyzdys yra, akivaizdžiai, yra Izraelis. Nes tai, kas kalbama, buvo pernai apie Wagner reidą, tai jisai vos nebuvo lyginamas su, nu, ypač po spalio 7-osios, su tuo, ką Hamas padarė Izraelį. Izraelis tokia valstybė, kuri viskam, atrodo, pasiruošusi ir vat, užklupta visiškai netikėtai, nepasiruošusi. Visi kaltina žvalgybą, žvalgyba prisijama savo kaltę, nepaisant to, kad ten gali būti ne jos kaltė, o visų institucijų, vėlgi sprendimų priėmėjų kaltė. Ten tie visi tyrimai vėliau parodys, bet kuriuo atveju žvalgyba gali visko nežinoti, nematyti to paveikslo, nematyti, kas rengiasi, bet klausimas, ar tikrai mes, turiu minį mes, tai visa valstybė, visos institucijos, pasienės, vidaus reikalų visą sistemą, kariuomenė, kurie treniravosi visokiems panašiems hybridiniams scenarijams nuo 14 metų, yra nepasiruošusi šitiems va, būtent penktos straipsnio testavimams. Visiems, aišku, kad nepasiruošus, nu neįmanoma tiesiog, nes nuo 14 metų sugirdėjęs ir iš kariuomenės buvusio vado, ir iš kitų, būtent šitų tokių, o ir pratybos galų gale vyko, tų tokių at, būtent laukinių scenarijų, kur atvažiuoja traukinys, sustoja ir iš jo išbėga žalyje žmogeliukai, nu, tuo metu jie buvo žalyje žmogeliukais vadinami, panašiai kaip Prahos įvykiai 68 metais, kur sovietų desantininkų lėktuvas leidžiasi civilinė apranga, desantininkai išlipa, užima oro uostą, tada jau leidžiasi kiti desantininkai, Prahos pavasaris yra užgniaužimas nuo pirmųjų minučių tos operacijos. Bet einam toliau, tai, ką sako Gabrielius Landsbergis, pagrindinis klausimas, kaip geriausių būdų mūsų nacionalinius planus, Lenkijos nacionalinius planus, regioninius NATO planus suvienyti vieną visumą, kuri leistų reaguoti ne tik tai idealaus scenarijaus atveju, bet ir hibridinių testuojimų panašių scenarijų atveju. Tai mes čia vėlgi prezumuojame, jisai išmeta, čia yra interviu, kuris Eltos yra interviu paskeltas su Vytautu Bruveriu. Mhm. Jisai daug iš tikrųjų pasakė, gal ne visi atkreipė dėmesį į tokius kertinius momentus. Tai čia yra irgi labai svarbus dalykas pasakytas. Nu, viena vertus vėlgi, toks yra nepasitikėjimas, tarsi mūsų planai būtų nesuderinti. Ar jisai kalba tai, ką jisai žino, bet jisai negali daugiau detalizuoti, ar jisai kalba to, ko jisai nežino, bet vadovaudomis prielaidomis, kurias pakiša vėlgi žmonės iš arti ir iš šali. Aš to nežinau. Bet šitas yra išmesta į eterį ir suponuoja mintį, kad, vat, pavyzdžiui, suvalko šitam koridoryje, vadino, perėjimų tarpeklių, tiek to, kad jisai turėtų būti ginamas ir stiprinamas ne tik tai jau pačios invazijos metu, kai yra aktyvuojami NATO straipsniai, ketvirtas arba penktas, bet ir dabar vat, šiuo metu Lenkijos ir Lietuvos. Tai reiškia, kad Lenkijos kariai galėtų peržengti į Lietuvos teritoriją dabar, vat, treniruotis be kažkokių tai papildomų dalykų. Bet, o taip, tai negali, tai čia ir yra tie teisiniai apribojimai, kad Lenkų kariai negali būti Lietuvoje. O tai kodėl jie Latvijoje gali būti? Latvijoje Lenkų kariai yra tos kovinės grupės, bataliono dydžio kovinės grupės sudėtyje. Ten Lenkai pastovi laiko savo tankų būrį, man atrodo. Ir ten viskas ok, o Lietuvoje negali, nes yra kažkiek tai teisinė apribojimai, ar jie teisinė apribojimai Lietuvai skirti? Nu ne, mes žiūrime tą skaitomą įstatymą, nieko ten neparašyta to, kad Lietuvai kažkas būtų. Yra aiškiai parašyta, kad yra politinis sprendimas, priimamas politinis sprendimas, remiantis ten pagalbos prašančią valstybę, tai labai greitai procedūra vykdoma. Gabrielius Landsbergis klausia, kokia būtų procedūra, kaip būtų balsuojama, kas... Mes to nežinom, bet ir niekas negali pasakyti, nes tai niekada nėra ištestuota. Nu, rugsėjo 11 vienintelis atvejis, kai penktasis straipsnis yra aktyvuojamas, bet tai yra visai kitokia situacija, tai nėra prieš konvencinę valstybę. Mes kalbame apie Rusijos užpuolimo scenarijų, kuris vyksta ir vėlgi, ką jis beje teisingai pasako, jisai gali vykti ne tik tai prieš Lietuvą izoliuotai, jisai gali vykti prieš visas valstybės vienu metu. Tai, ką rusai pakankamai atviru tekstu ne vieną dešimtmetį beje yra kalbėję, nu bent jau pastarai 10 metų, kad jeigu vyktų karas su NATO, tai pirmiausiai logiški jų žingsniai būtų raketų smūgiai į logistinius taškus, į uostus. Ir tie uostai, logistiniai taškai, karinės bazės, pirmiausiai yra Vokietijoje, Lenkijoje, Niderlanduose. Tai yra ten, iš kur gali būti koncentruota ir keliauti amerikiečio pagalba. Tai, kas buvo su
Na, ne tiek, nu, okay, buvo Lietuva, Latvija į Estiją įtrauktos į Eagle Guardian tą senąjį planą Lenkijos gynimo, kuris buvo po Lenkijos įstojimo į NATO parengtas amerikiečių. Ten kaip planuota ten 10 berods divizijų, kurios turėtų atvykti kartu ir amerikiečių, ir vokiečių, ir prancūzų, ir italų, tai jie tokių dalis Europos valstybių tokių pajėgumų iš viso dabar jau nebeturi, kaip žinia. Tai čia visai kiti laikai yra ir visi tie planai yra pasikeitę, bet net tokiu atveju ir tada, ir tikėkime, kad, manykime, kad ir dabar, ypač kai rusai adaptuoja savo šitą, keičia savo tiek panaudojimą strateginės ginkluotės, na gal gerai, ne strateginės ginkluotės, bet savo būtent šitų raketų, kruizinių balistinių raketų, kurios, kaip mes matome Ukrainoje, jos gali būti numušinėjimas, vadinasi, jiems reikia prisitaikyti, jiems reikia kitokių raketų, kurių jie turi mažiau, kurios būtų greitesnės, sunkiau, perimamos, numušamos, jiems vis tiek reikėtų tą pačią dilemą spręsti. Jeigu jie nori užimti, nu, tarkim, įsivaizduojam, Baltijos šalis, arba jeigu jie nori čia surengti kažkokią tai provokaciją, kurios vertė kažkokia tai jiems būtų atsipirkti, nes nu, kokiam yra apskritai vertė surengti provokaciją, testuoti penktąjį straipsnį, tam, kad paskui atsitrauktų, nu, bet tai yra absurdas. Dėl to, kad būtų šitaip sugriauta NATO, nes NATO nesugebėtų reaguoti. Nu, vėlgi, mes 100% negalim pasakyti, kad tikrai NATO, nu, kaip Arūnas Kumpis šitoje skyrėsite, jūs tikrai galite pasakyti, kad NATO atskris ir subombarduos rusus. Nu, ne taip sakė, aišku, bet ne pažodžiui, bet... Ja. Bet, prasme, kad tikrai reaguos ir kad turės tą pranašumą. Nu, aš negaliu 100% užtikrinti, tai yra vėlgi planavimo. Nu, gali tie, nu, Sekiūras, pavyzdžiui, gali. Mhm. Jisai turi turėti savo Sekiūras, NATO vyriausių ginkluotų pajėgų vadas. Jisai turi įgaliojimus, jisai turi pajėgumus priskirtus, dalis tų pajėgumų dar yra neegzistuojantis, bet labai didelė dalis yra realus, visiškai realus. Sekiūras čia Supreme Allied Commander Europe. Okay. Tai čia visą laiką yra amerikiečių generolas, po juo kas eina, dažnai būna Britas, gali būti kitos NATO šalies, bet didelės NATO šalies, nu, ten paskui tos hierarchijos. Čia kaip ir su NATO vadovais, dabar ta diskusija, kasgi turi būti NATO vadovu, tada, žiūrėkit, Niderlandų premjeras ir visos Baltijos šalis ir putojasi, kaip čia taip, kaip čia taip, kaip čia. Bet čia NATO vadovas kaip politinės organizacijos, kad ir kiek jisai būtų svarbus, jisai nėra toksai svarbus kaip Sekiūras. Nes tai yra politinė pareigybė, kur jisai turės derinti tuos interesus. Ir čia tų derinimų intereso, jeigu kalbant pasirinkimą iš Baltijos šalių žmogų, tai natūralu, kad didžiosios Europos šalis, kurios nenori eskalacijos, nenori nieko girdėti apie kažkokį tai karą su Rusija, jos ir vargu ar pritars kažkam tai iš Baltijos šalių. Bet, nu, turiu menį tą aukščiausiai pareigybei. Bet kuriuo atveju... Kai yra toks triukšmas keliamas, tai tikėtina, kad jisai keliamas ne dėl to, kad Kaja Kallas taptų NATO vadovė, o tam, kad būtų išsireikalauta nuolaidų žemesnėse pozicijose, tai yra deputy, secretary, šitie pavaduotojai, į kitos pareigybės, kur, nu, vat, jums kaip kompensacija Baltikai jūs galėtumėte gauti. Tai yra panašiai kaip Gedimas Jeglinskas buvo vienas iš pavaduotojų, tai galėtų būti daugiau tokių. Bet čia mes šiek tiek nukrypom nuo esmės tai, tai, kas kalbėta. Mano manimu, šitos visos kalbos apie tai, ar Lenkai gali ar negali būti pas mus, jeigu jos ir turi kažkokio tai racionalumo, o vėlgi grįžtant prie NATO gynybos planų, regioninių, nacionalinių ir panašiai, to, kas vyks dabar pratybų metu, mes pamatysime daug tų politinių pareiškimų, jau matome politinių pareiškimų, kad ne, nesąmonė tai yra, mes esame įsipareigoję, tikrai ginsime. Ir čia jokie mums teisiniai kažkokie tai šitie dalykai mums nu, visiškai jokių būdų nesutvarkys, nesutrukdys. Čia kalbama apie mažmožius ir įsikabinimą į mažmožius, kurie yra išpučiami iki labai, nu, labai didelio ir pervertinto konteksto, kuriame mes malomės ir mes matome iš esmės antraštės. Nes nu, mes kaip visuomenė iš tikrųjų skaitome antraštę arba soundbite'ais, jeigu nori, žiūrėdami televizorių. Žinias ar dar kažką, tai girdime ir matome antraštės ir kai mes matome, kad Lenkija mūsų negins, nu, tai tiesiog svyra rankos. Tai ir tada klausimas, o kas kaltas, kas ką padarė, kas ko nepadarė, vėlgi tada šiek tiek giliau lendame, premjerė sakė, reikia šitos klausimus spręsti, alio, ta prasme, 4 metai galima buvo šitos klausimus spręsti, prieš tai buvo galima spręsti, o gal šitos problemas tokios nėra reikšmingos, kad jis vertėtų eskaluoti.
Nu, bet tai turi būti pasakyta ir tai turi būti pagalvota prieš sakant tokią frazę, kad įstatymai nenumato pareigos. Nu, okei, nenumato pareigos. Bet kai tu sakai, kad arba kai užsienio reikalų ministras sako, kad nu, ta sukelia abejonę, kad o gal Lenkų kariai negalėtų žengti Lietuvos teritoriją va dabar, ketvirtojo straipsnio metu, kai mums reikia stiprinti pajėgas, nes yra kažkokie tai teisiniai apribojimai, nes neva kiltų abejonių, kaip ten jų politinė valdžia šitą klausimą pažiūrėtų, o gal mes čia dar susiekime šitą su kokiamis nors trimis raidėmis arba kokiais nors tautinių mažumų įstatymais Lietuvos, nu prisižaisime iki absurdų. Tai jeigu negali pasakyti visko detaliai, tai geriau tada šitos diskusijos nekelti. Bet šitas visas šaršalas sukeltas, jisai, aš nežinau, jisai iš tikrųjų skatina nepasitikėjimą valstybę, kariuomenę, kaip ura patriotai pasakytų galbūt, bet man svarbiau yra, ar tai yra pagrįsta, nes, nu, okei, galima sakyti, 2 metai karo, nieko nepadaryta, daug pakazukos, daug yra reagavimo, tokio reakcingo reagavimo į dalykus, bet nepagalvojama, neturima vizijos į priekį, ką mes turėtume daryti, kad nebūtų tokių dalykų krizės atveju. Kalbant apie apskritai kariuomenę, kariuomenės poziciją atkreipčiau dėmesį, kad kitaip negu prieš 2 metus, nu, kai prasidėjo tas atviras karas, ir kariuomenė užėmė tas pozicijas, kai reikėjo raminti. Ir Facebook'e toje komunikacija, kurią visi labai gyrė, kaip yra šaunu, valio kariuomenė, pagaliau kažkas tai ramina, kažkas tai argumentais dėsta, kodėl mūsų čia nepulsi taip toliau. Pasivėkime, kad dabar nesuveikė šitas. Nesuveikia, nu, kažkiek tai suveikia Facebook'e, tam buvo, aišku, tų vėlgi paplojimų ir panašiai kariuomenė, kad kai sako, kad šiandien karo nebus, ačiū, kad nuraminot, bet norint nuraminti, reikia parodyti pastangas atliepiant į grėsmę, sako Gabrielius Landsbergis, nuramina netuščia viltis, netuščias optimizmas, nuramina veiksmai, parodantis, kad mes labai rimtai dirbame. Tai ko jisai nori? Tada jisai perina prie esmės. Jisai nori, kad ministerija ir kariuomenė eitų į viešumą ir kalbėtų apie tuos 3%, 3,5% ir panašiai. Ir daužytų galbūt per salą ar dar kokiais nors būdais kalbėtų apie šitą poreikį, nes jiem to reikia. Nes štai žiūrėk, Gabrielius Landsbergis ir Ingrida Šimonytė dabar visą vežimą veža į priekį. Ar taip, ten būtų ir ministras, bet ten akivaizdžiai tarp jų dviejų, turminių tarp Arvydo Anušausko ir Gabrieliaus Landsbergio yra nu, vis tiek kažkoks, tai ne tai, kad konfliktas, jie gali tai vadinti kaip nori, diskusijomis, kas yra sveika demokratiniai visuomeniai, o ne Putino Rusijai, gali kaip nori taip maskuoti, bet akivaizdu, kad pozicijos nesutampa ir kai valdančiųjų pozicijos nesutampa, kai skirtingus dalykus šneka, tarkime, ministras, kitas ministras, dar prezidentas, dar premjerė, tai aš tada kaip eilinis gyventojas, kaip pilietis, nesvarbu, ar juos palaikantis, ar jų nekenčiantis, ar juos balsuosantis, ar balsavęs, ar niekada gyvenime nebalsuosantis, aš tiesiog atsistoju, galvoju, kuris iš jūsų esat teisus, kuris iš jūsų tiesą štekat, ir kurio man klausyti, galbūt jūs visi teisus, neteisus, bet kurio man klausytis, nes jūs visi skirtingai šnekat. Ir Gabrielius Landsbergis išstojo ir sako, kad žiūrėkit, reikia, kad kariuomenė įsitrauktų iš tą disputą. Aš šiandien kalbėjau su Arvydu Anušausku laidoje šeštadienį bus. Tai sako, ne, mes kalbamės, mūsų nėra jokių ginčių, čia nežinau, kodėl čia taip vyksta, nėra jokio ginčio apskritai, čia vėlgi diskusija, taip toliau, kad kaip tik kariuomenė ir krašto apsaugos ministerija komunikuoja, labai aktyviai komunikuoja, šitais lasmais, nu, ir viena vertus negali paneigti, tos komunikacijos atrodo kartais per daug, keiksmažus komunikacija pastaraisiais metais. O, bloga komunikacija, gera komunikacija, per daug, per mažai, viešpatė. Užkniso iki gyvo kaulo, bet tai yra tas pats grėblys, ant kurio vis lipama ir lipama. Ne kažkoks tai pasiruošimas realus, nes mes vėlgi, kariuomenė arba sprendimų primėjai negali kalbėti atvirai apie visus dalykus iki galo, yra įslaptintos informacijos dalis, taip toliau, bet jie prabyla taip, kad nesusišneka ir tada mums tiesiog piliečiams kyla labai daug klausimų. Vėlgi, kas iš jūsų dabar, kurio man iš jūsų klausyti ir kodėl jūs tai šnekate, ką jūs to norite pasiekti. Tai jeigu dabar anot Gabrieliaus Landsbergio kariuomenė ir krašto apsaugos ministerija lieka nuo šalyje, tai vadinasi, šita karšta bulvė yra išmetama kitų politikų, čia visiškai nesusiję su artėjančiais rinkimais, jokių būdų, bet tai susiję su visuomenės nuotaikomis.
Nes kai tu visuomenė, čia yra Lietuvos, galbūt ne tik tai Lietuvos iš tikrųjų visuomenės, bet žiūrint į mūsų visuomenę, čia yra veidmainystės geras pavyzdys. Ar norite, kad būtų stipri kariuomenė, kad jūs saugotų, kad jūs gintų, kad remtumėte apskritai didesnį procentą gynybai? Taip. Ar tai galėtų būti sąskaita didesnių mokesčių, kitokių mokesčių, to 3 procentų, kuris eitų iš kitų sričių sąskaita? Ne. Tai atsakomybės nėra už savo norus. Noriu pyrago, bet aš už jį nemokėsiu. Noriu skanesnio, didesnio torto, bet nesutinku, kad būtų pakelti mokesčiai, kad aš jį gaučiu. Mhm. Ir tai yra nu, visiškai natūralu, kaip ir suprantama, bet ko tokiu atveju reikėtų? Reikėtų, kad žmonės susikalbėtų, susėstų prie stalo tarpusavyje, o neįtų viešumą Facebook'e diskutuotų. Bet ne. Ko labiausiai reikia? Laiškų reikia. Prasideda laiškų rašymas. Tai, kas vat, per pastarą savaitę vyko, 2 laiškai, Lietuvos pirmiausia kariuomenės kūrėjų savanorių laiškas. Tai yra vėlgi labai gerbtini žmonės, ypač štai ką jie padarė 21 metais. Turintis patirties žinoma žmonės. Bet tada kyla klausimas, ar šituose jų klausimuose ir pasiūlymuose iškelta. Ką nors galima pritaikomo naudingo išvelgti. Tai skaitom tada, kas jūsų. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.